įsirašyti galima filmuoti. Dar aš tas noriu gėlės užfiksuoti. Gėlių sienos šitas. Čia kažkas parašyta, bet mes nesuprantam. Čia daug, žiūrėk, iš rožių užrašas padarytas. Aš nučiaptas sieną, aš nežinau, kokie tai daugiau. 5-6 metrų. 4 lygiai čia dabar. Čia kartus planas šitas. Ai, čia tas kitas užėjimas į tą šventyklą, kur nieks nieko nesako. Čia aš neplanuosiu, man davė vėliau. Susuksim, einam atgal. Rồi thế thôi. Rồi bác Lâm ơi, giờ bác tỉnh bác. Nhìn không rõ tại vì nó bị Tối. ở Hà Nội đâu còn cần gì nữa. Čia pašojo praėjom, ne? And the painting hand. Padaryta iš rankų darbo iš geras. Panda. Panda čia yra. Tai čia kažkam tik kaip dovanų suvenyrą. Skrybėlė. Bet čia gali įsidėti. You can try. From what? The coconut. The coconut. This one no painting. This one is the painting. Čia važiuok, čia viskas yra atvirutė susidarančios. You want to photo? You want to try? Viskas jau pukai, taip švilpia.
Čia einam į kokią kavinę ledų suvalgysim. Ir tada sekantį tašką pasiimsim. Fotkina. Sargi. Habis itu kalau binatang sih udah bisa ganti baju. Kur čia išmesti šitą papiriuką dabar? Peržiūrėjau. Einam dar pališ. O, geras. Dova. Visas vieno veido. Ai va, pravarė sausumus. Các cô cho cháu xin chụp vé với các cô một kiểu đúng không ạ? Mačius, perėdės kaip tu. Čia šitas parkas 100 hektarų. Ten skruzdėlių buvo didelių, kur sėdėjo ant tų mačių. Aš to sakiau, norėjau sakyti, bet mačiau, kad tu ten sėdėjai, ką žinau. Čia pasipuošė. Čia, sakau, tai yra. Karštas. Bet stilius. Vaikščia. Čia kaip vestuvės kokios, va žiūrėk fotkinės, matai. Dar einam gal iš čia. Žmonių, aišku, daug važinėja visi. Bet karštis tai nesveika. Dar nesiadaptavom, aišku, prie tokio karščio.